Komanda sėdėti. Taip, komanda sėdėti yra aktuali komanda, štai ir kartu šuniukas ir nusiramina ir išlaukia įvairių dalykų, kol mes, pavyzdžiui, pasėdėti prie šviesoforo, perinant gatvę, pasėdėti prie stalo ramiai išlaukiant, kol šeimininkas pavalgys, ar kavinėje, kur dabar irgi daug kur galima nueiti. Kaip išmokinti mažą šuniuką, kad šuniukas sėdėtų? Kai šuniukas stovi, mes rankoje laikome skanuką, taip, keliame šiek tiek šuniukui virš nosies ir šuniuko užpakaliukas klesteli. Taip, stop. Taip, dar kartą. Skanukas, duodam šuniukui laižyti, vos virš nosies ir šuniukas automatiškai klesteli. Klesteli užpakaliukas ir atiduodam. Kas yra svarbu? Neskubėti įvedinėti žodinės komandas. Tai yra, kad visose šuns mokymosi procesuose pirma yra formuojamas įgūdis ir po to tik įvedama žodinė komanda. Kai jau mums 9 iš 10 kartų su rankos ir skanuko pagalba šuniukas klestels padės už pakaliuką, tada veiksmą darydami mes galėsim sakyti sėdėk. Ir tada jau šuniukas reaguos jau įpras palengva reaguoti į žodinę komandą. Taip, pals ir sėsk. Taip, sėsk. Ačiū.